Taigi sveiki visi. Šiandien turime trumpą fiksą. Tema yra langų valytuvas Karcher WV2. Ir problema yra tame, kad paspaudus įjungimo mygtuką, žalia lemputė greitai mirksi, tačiau valytuvas neveikia, nepaisant to, kad jis yra pilnai pakrautas. Taigi, kaip tą greitai galima sutvarkyti, mes tiesiog išardom valytuvą, išimam vandens talpyklą ir viduje čia yra varikliukas, kuris greičiausiai yra užstrigęs. Reikia paimti kažką ilgo ir lankstaus ir įkišus į vidų trumpai padaryti kelis judesius aukštyn žemyn, pajudinti varikliuką, jo atstrigimas susitvarko ir problema išsisprendžia. Taigi jums nebereikia pirkti naujo valytuvo. Ir jei šis video jums patiko, paspauskite laiką ir pasidalinkite su savo draugais, kuriems toks video gali būti aktualus. Iki!